jeigu visi kolegos pasiruošę, pirmininkė pristatys svarbiausius prezidiumo sprendimus, tada deputato Palucko komentarai ir tada jūsų klausimai. Na taip, iš tikrųjų, prezidiume mes dar kartą apsvarstėme mūsų įvairias derybinės pozicijas dėl valdančiosios koalicijos ir vieningai priėmėm sprendimą, jog mūsų derybinė grupė tęsia konsultacijas, formuodama centro kairės valdančiąją daugumą, tai tuos darbus ir tęsime, turėdami dvišalės konsultacijas. Ir iš tikrųjų sprendimus turėsime priimti per ateinančią savaitę, todėl kad lapkričio 9 dieną yra numatytas mūsų tarybos posėdis, kur mes jau turėtumėm turėti jau galutinius sprendimus dėl mūsų valdančiosios koalicijos. Antras klausimas buvo dėl mūsų ministro pirmininko kandidato. Ir iš tikrųjų tai buvo vieningas bendras sutarimas mūsų prezidiumo, jog geriausiai pasirengęs kandidatas tai yra Gintautas Paluckas, kuris turi didelę patirtį, kuris turi reikiamas savybės ministrui pirmininkui, kuriuo pasitikėjimą išreiškė net beveik 60 tūkstančių Lietuvos rinkėjų dalyvaujant rinkimuose ir todėl buvo bendras sutarimas priimtas dėl Gintauto Palucko kandidatūros į Lietuvos ministrus pirmininkus. Ar sąžinė negraužė tarnavoti rinkėjai? Na, pirmiausia, aš noriu pasakyti, kad Lietuvos rinkėjai balsavo už socialdemokratų partiją, atiduodami 240 tūkstančių balsų ir tai yra didžiulis mums pasitikėjimas parodytas. Ir dabar svarbiausia, kad mes suformuotumėme tinkamą, darbingą vyriausybę, ta, kuri tikrai gali atlikti darbą, tas ir tas ministras pirmininkas vadovauja, kuris gali tą darbą atlikti. Ir esu įsitikinusi, kad taip ir bus. Tai ponia Vilija, pasakykite priežastis, kodėl atsisako? Pirmiausia, esu įsitikinusi, kad beveik 65 metų ministrė pirmininkė būtų sudėtinga dirbti, nes tiesiog esu pensininkė ir tikrai vertinau per visą tą laikotarpį rinkiminį, koks tai būtų atsakingas darbas, kiek tai reikalauja sveikatos ir jėgų. Tikrai aš labai nuoširdžiai sakau, turiu priimti tokius sprendimus, kad vyriausybė būtų darbinga ir ministras pirmininkas, o užimt postą vien tik to, kad užimti, man niekada neturėjau tokio noro. Aš noriu pasakyti, kad yra įvertinimas viso to laikotarpio, viso rinkiminio laikotarpio. Iš tikrųjų, per visus šituos metus, kurie tikrai buvo labai sunkus ir sudėtingi, aš turiu priimti labai rimtus sprendimus ir apsisprendimus. Ir tikrai šiai dienai sakau, kad aš neturiu tokių galimybių atlikti ministro pirmininko pareigas ir pirmiausia įvertinant savo amžių ir sveikatą. Dar kartą sakau, kad iš tikrųjų svarbiausias dalykas yra tai, kad Lietuvos žmonės balsavo už socialdemokratus. Ir dabar svarbiausia, kad socialdemokratai, gavę pasitikėjimą, suformuotų tokią vyriausybę ir tokią valdančią daugumą, kad iš tikrųjų būtų priimti sprendimai dėl pensijų kaupimo, dėl kelių infrastruktūros, dėl sveikatos ir švietimo prieinamumo nepriklausomai visiems žmonėms, nepriklausomai nuo tai, kiek tų pinigų kišenėje turi pagaliau, kad iš tikrųjų žmonės pajustų, kad ta valdžia nėra arogantiška, nėra atutolusi nuo žmonių, kad jie geba priimti sprendimus. Ir tas tikrai bus padaryta, nes mes suformuosime labai tikrai darbingą, aktyvę, veikiančią vyriausybę. Pone Blinkevičiūte, ar liksit Seime, ar eisit į Europos parlamentą? Ne, tęsiu darbą Europos parlamente. O kodėl? Todėl, kad Europos parlamente aš jau dirbu 15 metų, tai mano yra paskutinė kadencija ir aš ją žadu pabaigti. Bet ar nemanot tada, kad išdavė 91 tūkstantį rinkėjų, kuris suteikė jums pirmumo balsų? Aš noriu pasakyti, kad pirmiausia, tai jie balsavo už socialdemokratų partiją. Ir socialdemokratų partijos pasitikėjimas yra toks, kad mes formuojame valdančią daugumą. Ir iš tikrųjų, jūs supraskite, kad turi būti toks žmogus, kuris sugebėtų atlikti pareigas.
Ir aš tikrai prisimėjau atsakomybę vesti tą sąrašą. Atiduodama visas jėgas ir sveikatą tą darbą, atlikau taip, kaip aš jį sugebėjau atlikti. Bet dabar mes turim priimti tokius sprendimus ir tokius žmonės atitinkamas pareigas, kur sugebėtų tą darbą atlikti. Bet tai ar Seimo nario pareigas vis tiek lengvesnis negu premjero, tai žmonės pareiškia jums pasitikėjimo. Tai kodėl aš tiesiog tęsiu darbą Europos parlamente. Bet ar jums sveikata leidžia tada Europos parlamente? Aš tęsiu darbą Europos parlamente. Pone Blinkevičiūte, gal tiesiog nuoširdžiai galėtumėte pasakyti, jūs niekada nenorėjote ir neplanavote būti premjere. Tai žinojote, kad jūsų paskelbimas, kad jie būsite, pritrauks daug daugiau rinkėjų balsų, atneš pergalę socialdemokratam ir todėl šį žingsnį žengėt neplanuodama to daryti. Na, iš tikrųjų, visokių abejonių visą laiką buvo, jūs patys tą pastebėjote turbūt ar ne, bet aš niekur nesitraukiu, tikrai dalyvauju formavime valdančiosios daugumos, kaip partijos pirmininkė ir formavime vyriausybės ir tą darbą tikrai atliksiu atsakingai, kad į visas atitinkamas pareigas iš tikrųjų būtų paskirti tie žmonės, kurie tą darbą geba atlikti. Ar prezidentui tas pačias priežastis įvardijot, kai susitikot ir kalbėjot, kodėl negalite tapti premjere? Tai prezidentui pasakiau, kad turiu tam tikrų problemų, dėl kurių negaliu atlikti šitų pareigų. Kada jūs jam pasakėte, čia yra svarbu, kada, nes jis prieš rinkimus jūs kartu vedžiodavos, jūs įvardindavo kaip geriausią premjerą. Ar prezidentas dalyvavo šitoje schemoje rinkimų? Ne, prezidentas nedalyvavo. Kada jūs jam pasakėte, tada, kad jūs nebūsite premjerė? Dabar šiom dienom. Dabar. Kitaip sakant, aš iš tikrųjų informavau prezidentą, kada buvau dabar susitikusi po antrojo rinkimo turo, kad negalėsiu tų pareigų atlikti. Bet kas taip turėjo pasikeisti per dvi savaitės, nes jūs po pirmojo rinkimų turo dar spaudos konferencijose patikinote, kad tikrai būsite socialdemokratų kandidatai į premjeres. Kas tokio esminio pasikeitė? Tiesiog visą laiką esminis dalykas yra tai, kad kiekvieną kartą tu turi apsvarstyti, ar tu sugebėsi atlikti tą darbą, ar tikrai tai geriausias bus sprendimas, ar tikrai 65 metų premjerė būtų tinkamiausias sprendimas Lietuvai ir tikrai manau, kad ne. Nes to svarstymo nepadarėt prieš rinkimus? Aš tiesiog iš tikrųjų dirbau visus šituos metus. Buvo daug rinkimų, visus tuos rinkimus atsakingai vedžiau partiją ir per tuos 4 metus, beveik kai esu partijos pirmininkė, iš tikrųjų labai atsakingai dirbame ir žmonės balsavo už socialdemokratus, pavyzdžiui, ir tuose pačiuose merų arba savivaldos rinkimuose, todėl, kad yra pasitikėjimas mūsų partija. Ir partija nėra vieno asmens partija ir tai svarbiausia, kad suformavus vyriausybę jį dirbtų. O tai kas galutinis žodis formuoti vyriausybę, ar jūs ar ponas Paluckas? Dėl ministrų kandidatūrų. Mes pirmiausia, kaip numato mūsų statutas, mes visas politinio asmeninio pasitikėjimo pareigybės aptarsime prezidiume. Jūs neatsakėte jūsų sąžinė negraužė? Aš tikrai dirbau ir dirbsiu tiek, kiek leidžia mano sveikata ir mano amžius. Tai ramiai galite pasakyti, kad rinkėjų neapgaudinėjote? Ramiai galite. Aš noriu pasakyti, kad visą gyvenimą dirbau tiek, kiek galėjau ir toliau dirbsiu tiek, kiek galiu. Ačiū labai. Bet pirmininkė atsakė jūsų klausimus, Milda. Pirmininkė atsakė tikrai daugelį jūsų klausimų, prašau, Gintautai. Labas vakaras. Tai pirmiausia, socialdemokratai yra didžiulė galinga komanda ir mes norime padėkoti Vilijai už tą lyderystę. Ji yra nuostabi lyderė ir bendražygė. Pane Paluckai, kaip jūs jaučiatės dabar, kai na, visas tas krūvis ir jūsų rinkėjų dalies, bent jau turbūt nepasitenkinimas, ant jūsų pečių guls? Pirmiausia, aš jaučiu didžiulę atsakomybę, kuri užgula matyti kiekvieno kandidato į premjerus pečius, nes Lietuvos žmonės laukia sprendimų, kurie pagerintų jų gyvenimą, kurie spręstų jų problemas. Ir šituos klausimus reikės derinti su valdančiaja koalicija, kurią mes netrukus suformuosime, kovoti su opozicija ir tuos klausimus spręsti reikės labai atsakingai. Ruošimės gražinti Lietuvos politikos na, sistemą, dialogo kultūrą, kurios, tiesą pasakius, pastaruosius 4 metus ši vyriausybė labai ir labai stokoja. Bet ar nemanot, kad rinkėjams iš tikrųjų na, bus akivaizdu, kad tai yra apgavystė ir kad na, reputacija jūsų truputėlį nukentės dėl to, kad ką ponė Blinkevičiūtė žadėjo prieš rinkimus ir kas yra dabar? Sako. Aš net nebejoju, jog Lietuvos žmonės įvertins naujosios centro kairės vyriausybės darbus ir pagal tuos darbus spręs. Pone Paluckai, kaip jums atrodo, ar jūs nesulauksite iš tų pačių koalicijos partnerių palaikymo jūsų kandidatūrai iš to paties prezidento, na, nes buvo tų kalbų ir dėl jūsų praeities su teisėsauga ir panašiai, kad na, galbūt čia yra ta dėmė, kuri gali jums sutrukdyti tapti premjeru.
Praeities mes nepakeisim, bet žiūrim į ateitį. O ateitį galime sukurti tikrai šviesę Lietuvos žmonėms. Pane Paluckai, Saulius Skvernelis sureagavo Vilijos Blinkevičiūtės atsitraukimą, na, cituojama su šypsena ir kad dabar visus susitarimus reikės tvirtinti notariškai. Tai reikštų, na, suabejota ir galimų koalicijos partnerių jūsų patikimumu. Kaip partijos turime? Saulius Skvernelis turi gerą humoro jausmą. Jūs pats sekmadienį sakėte, kad vienintelė kandidatė yra Vilija Blinkevičiūtė, aš teisingai atsimenu ir vakar tą patį sakėte. Tai ar jūs irgi žinojote tik tai viešai to nesakėt, ar jums šiandien buvo pasakyta, Gintau, tai žinau, būsiu tu? Man Vilija ir dabar geriausia, bet aš antra Vilija nebūsiu, aš būsiu pirmas Gintautas. Kada jūs sužinojote, ar čia buvo tokia schema, jūs tą planavote prieš rinkimus, kad apgausite ar ne? Jūsų prielaidos yra iš esmės klaidingos. Vilija Blinkevičiūtė atidavė daugybę savo valandų, didžiulės jėgas, emocinės ir fizinės, tam, kad pateiktų visuomeniai socialdemokratų siūlymus, socialdemokratų programą, kad įkvėptų visus mus šiuose rinkimuose nešti šią žinę. Todėl mes neturime absoliučiai jų kalbėti. Ar galite tada atsakingai pasakyti? Kada jūs tada nusprendėte, kad, nu, kada įvyko tas pokalbis? Šiandien prezidiume mes kalbėdami ir diskutuodami šią žinę iš Vilijos Blinkevičiūtės išgirdome. Vilija Blinkevičiūtė įvardijo, kiek jūs sulaukėte palaikymo, bet praleido detalę, jūs į antrąjį turą vienmandatėje neišėjote, jums likote trečias. Neturite didelio pasitikėjimo socialdemokratų rinkėjų. Už partiją balsuoja daugiau negu už jūs, ministra pirmininkė. Na, tiesą pasakius, net Utenoje vienmandatėje palaikymas partijos ir manęs reitinguojant tikrai yra didžiulis. Tačiau vienmandatėse rinkimai yra specifiniai, žmonės nori savo, gyvenančio ten. Aš nesu iš Utenos, aš ten negyvenu, todėl džiaugiuosi, jog uteniškiai išsirinko tokį kandidatą, kuris juos atstovaus Lietuvos Respublikos Seime. Pone Paluckai, 20 metais, kai jūs vedėte tą partiją, nedavė rinkėjų pasitikėjimo, dabar irgi surinko 40 tūkstančių mažiau pirmumo balsų negu Vilija. Ar jūs manote, kad jūs turite pakankamą visuomenės pasitikėjimą savo kaip premijo? Na, atgal tikrai mes negrįšime ir socialdemokratai per pastaruosius 8 metus stipriai keitėsi ir aš manau, kad tai irgi yra sudėtinė dalis to didžiulio visuomenės palaikymo. O partijos pirmininkė užsiminė apie konsultaciją su partijom. Lieka tos pačios dvi partijos, tai yra valstiečiai ir demokratai, ar praplečia tą ratą ir diskutuosit su daugiau partijų? Centro kairės politinio spektro partijos yra tos, su kuriomis mes konsultuosimės, tai yra dvišalės konsultacijos, kol kas į jokias derybas prie bendro stalo, formuojant koaliciją, nėra kviečiami. Ar konsultacijos vyks su Nemuno Aušra ir su Liberalų Sąjūdžiu? Iš esmės, tai yra platus konsultacijų ratas tam, kad pagrindinė koalicija formuojanti partija žinotų ir kitų partijų nuostatas dėl darbo konstruktyvaus opozicijoje, dėl noro dalyvauti valdančiojoje koalicijoje ir panašiai. Tai galite išvardinti tas partijas, su kuriomis tos konsultacijos dabar vyks? Tai yra tos konsultacijos, ką minėjome, tai yra tos pagrindinės trys partijos, kurios potencialiai galėtų sudaryti koalicijos ašį ir taip pat, kaip ir minėta, Liberalų Sąjūdis ir Nemuno Aušra. O kuris iš jų jums priimtinesnis? Šiandien šis klausimas tikrai nesprendžiamas, nes nei vieni nėra kviečiami formuoti valdančiosios koalicijos, tai yra dvišalių konsultacijų statusas. Formuojant vyriausybę, vėlgi, kieno žodis bus paskutinis? Vilija Blinkevičiūtė įvardė, kad prezidiumas turėtų spręsti, ar jūs tarsi tą žodį, ar ponia Vilija, ar kažkas kitas? Koalicijos yra formuojamos ir vyriausybė formuojama pagal teisės aktus. Tai yra dėl politinių paskirimų, dėl politinių pozicijų, be jokios abejonės apsispręs kiekviena partija, socialdemokratų ir kiti galimi koalicijos partneriai, tačiau vyriausybės formavimo procesas yra apibrėžtas tiek konstitucijoje, tiek vyriausybės įstatyme ir kituose teisės aktuose. Pone Paluckai, tik kodėl prasiplėtė tas konsultacijų ratas, nes po rinkimų nakties, na, kaip ir sutarta su demokratais ir valstiečiais, jie jau ir buvo susitikę, bet kodėl nusprendėte, kad reikėtų diskutuoti ir su liberalais, ir su Nemuno Aušra? Ne vienam valstybei svarbiam klausimui reikalingas platus, kiek įmanoma platesnis sutarimas, todėl mums iš tiesų yra įdomu žinoti, ką apie tuos svarbus klausimus mano tiek Liberalų Sąjūdis, tiek Nemuno Aušra. Bet kas pasikeitė per tas tris dienas, jūs turėjote tai žinoti ir sekmadienio naktį? Na tai niekas ir nepasikeitė, nes ašis galimos koalicijos išlieka ta pati. Tai yra demokratai, su kuriais mes taip pat esame dvišalėse konsultacijose ir valstiečių žaliųjų. Aš manau, kad kolega Gintautas atsakė tikrai visus paskutinius klausimus. Ponia Blinkevičiūtė kad taryba bus netrukus šaukiama, iki kurios norima sutarti dėl tos koalicijos, bet jeigu dabar partija plečia ratą, su kuo na, konsultuosis, tai ar pavyks sutarti taip greitai dėl tų na, koalicijos partnerių ir su kuo čia bus formuojama ta valdančioji dauguma? Aš net nebejoju, jog iki partijos tarybos posėdžio visi klausimai dėl koalicijos formavimo bus išspręsti. Ar kaip premjeras kelsi tas turmiškas įmonės? Jeigu to reikalaus įstatymas, tai teks matyt, bet čia jau reikės derinti ir su žmona. Įstatymas reikalauja, bet ne visi tai linkia daryti. Na, aš paklusnus pilietis ir linkęs paklusti įstatymams. Kaip žmona reagavo?
Na, su žmona dar reikia šnekėtis. Ar žmona nežinojo, kad jūs sprendėte tą?